Друга ідеалі, друга ідеалі бам. То жирне угля. Kad įpakartą dvi skišnau, aš nelabai suprantu. Kas yra? Būsim teima. Nu tai tu griferis, nu griferis. Ne griferis aš. Nu, tai kodėl, aš iki tavo video matęs. Ką matęs? Video tavo matęs. Kokius video? Nu, YouTube'es. Ir ką ten gero, tipo. Tipo, nebūsim teima? Ar ką? Nu, gal ir būsim, jeigu nenugrifins. Aš ne griferis. Nu, tai gerai, teima būnam. Koks tavo nikas? Mateliksas. Priimk tą pavą. Gerai. Nu? Čia tavo namus? Jo. Priimsi resą? Nu, gerai. Čia. Čia šiandien stačiaus, dar nespėjau. Gali maistą duoti, maistą. Jo, imk. Gerai, ačiū. Seniai čia žaidė? Nu, nežinau, kaip čia pasakys. Tai, mes tima, ne? Nu, pridėjom. Dėkui. Ką čia veiksim? Nežinau. Varom gal... Gal varp pvp? Nu, gerai. Turėjai temą kokį nors naudoti, kad nemirčiau? Nu, biški. Tai prašy, juk. Kit. Kit. Pulpa. Kit. Pulpa. Kit. Oi, va. Pulpa. Ir čia kokius turėjai temus gauti, nes aš gavau čia apsauga 200. 200, svarda 100 kem. Eiks tu, tai tu laimėjasi, pas mane tik tais protection. Nu, apsauga pas mane 6. Tai taip pat čia geriai temai? Tai čia žiauriai. Aišku, tai ką darom? Nežinau. Varom varpo apie vienas, da, varp. Nu, tai kur tu esi? Kas? Tu, kas? Nežinau. Nu, sakiau, kad tu griferis esi. Aš ne griferis? Nu, tai kodėl griaudė? Nu, nes tu man ir esi pridėjai. Čia mano namas. Kodėl tu mane išmeti iš reso? Nu, nes tu greuni. O, pridėk į reso. Girdi? Jo, girdžiu. Pridėsi į reso? Nežinau. Aišku. Aš čia greunu jau ką. Nieko tokio? Nu, blogai. Tai... Gali biškį palauk, dabar man kompas įliktus įsijungėt. Dar server? Ta prasme. Nu, biškį čia kažkas buvo. Kompas sudego? Kas? Kompas sudego? Ne, ne, ne. Įsijungė kažkoks juodas vaizdas. Tai aš to čia viską sugriauvau jau. Nu, negriauk. Visą namą to sugriauvau jau. Kodėl? Nu, nes aš griferis. Tugi man iš... Tokį man išvadinai griferį. Nu, tai nes tu griferis ir esi. Nu, atlagino tau? Ne. Taip ilgai dar tau, tipo, krauno? Nu, tai man kažkaip juos vaizdas. Nežinau, ką daryt. Gali paverkti iš tikrųjų, gal padės? Ne. Tai taip pat, ne? Nu, tai... Nu, tai nestatys namą. Kas? Neatstatys namo. Ne. Nu tai... Nu davai, nu. Kas? Statyk namo. O kam tu? Nu tai gyventas nori. Tai kad tu vis tiek tipo nieko nematai. Nu tai man to už 10 minučių atlaginti matys. Už kiek? Nu nežinau, 10 ne, gal. 10 minučių? Kol Minecraft'as atlaginasi?
Nežinau, aš perklausiu pats, tai jaučiu. Na, nu, gerai, galiu tau atstatyti visą namą. Vadinosi, biški. Nu. Du gaideli gerai? Jo. Nu tai. Nu gerai, palauk. Nu. Du Nu. gaideliai, du gaideliai, baltus žirnius kūlė, dvi vištelės į malūną vežė. Užteks? O visa. Nu, nemoku aš visas. O tai tokį gabaliuką tik mažą mokė. Dar moku po to. Nu, tai aš tau pusę tada namo atstatysiu už tokį gabaliuką. Gerai, galiu dar biškį padainuoti. O davai. Gerai, toliau tęsiu. Ožys malė, ožys malė, ožka pikliavojo. Ožki trečia, ožkytėlė miltus nusijojo. Daugiau nebemoku. O iš naujo dabar gali? Nu, ir tada atstatysi viską? Jo, atstatysiu tau viską. O galėtum dar paslaugą duoti? Ką už paslaugą padarysi? Nu, tai gal irgi padainuosi? Tai kad tu nemoki dainuoti. Kodėl? Blogai dainuoji. Nu, davai, dainuok iš naujo ir statysiu namą tau. Gerai, du gaideliai, baltus žirnius kūlė, dvi vištelės į malūną vežė, Pala. ožys man. Gali iš naujo, aš pradėjau čia kosėt biškį. Du gaideliai, baltus. Nu, Vėl, baik, nu, pala, iš naujo, iš naujo. Tu trolini mane. Ne, aš net nefilmuoju. Nu, davai. Du gaideliai, baltus žirnius kūlė, vištelės į malūną vežė, ožys malė, ožka pikliavojo, ožki trečia, ožkytėlė miltus nusijojo. Gerai, tiek to atstatysiu tau namą. Ateo? O duotum paslaugą? Ne. Kodėl? Nes aš filmuoju dabar video, kaip sakė trolinu. Nu, tai nežinau. Gali linkėjimus ten perduoti žiūrovams, draugams, broliui, sesijai. Nu, tai nežinau, sėkmės. Sėkmės.